Sveiki gyvi, mes grįžtam su naujais metais, naujų dešimtmečių, baigė, kas ten, kinai baigė, ne? Naujus metus švest. Visi baigė švest, baigėm ir mes, ir vat grįžtam naujoje studijoje, kurią mums suteikė mūsų draugai, vyresnieji broliai. Žinoma, ar draugai. Pralaušk vieną šaltą bičiai, tai už juos ir pralaušiu. Tai vat, esam dabar va čia šilčiausiai, smagiausiai, geriausiai. Šilčiausiai, gražiausiai, smagiausiai, kaip ketvirtų gėlės. Jo, tai vat, turbūt jausis ir, žinai, tokia kitokia garsų kokybė. Čia kaip, žinai, melomanas, jo. Audiofilams, blėt. Bet ne tik garsų apsiribuosi, man atrodo, aišku, dar kol kas turim idėjų ir su vaizdu daryti, nes Lietuvoje dar nėra tokio dalyko, kad klausytųsi žmonės tik garso, tai vis tiek kažkada, manau, perėsim ir prie video. Pasakė žmogus, kuris sėdi čia su treningais. Jo, apsitaškęs kelnes, ne kažkokių veipus kyšių, sako, blėt, filmuosim, mes būsim gražus, nuostabus. Supranti, ką mes tingim, na, kai rengs čia kažką daryti. Žinai, bet tipo, reik realybę parodyti žmonėm, tegu ateinam, aš su pižama, no. Jūsų aš, treningais, ir let's go. Kam steinas ant kelnių saibys. Gerai, tai 2020, naujas dešimtmetis, naujos pradžios, nauji gyvenimo etapai, tai kokios jūsų kolegos būtų rezoliucijos? Aš atvirai, blėt, pasakys, aš net tik dalykais tais. Bet Palmyras horoskopą, tai skaitai? Skaitau aš, blėt. Kas ryto mane, blėt, patagina. You're welcome. Bet, tipo, baris tame, kad vėja, blėt, neturi bičio ten, neriuša su nekuo, tai jie norit vaikinai rašykit. Bet, tipo, pastovai nachai, fucking ta, blėt, Palmira sako jai, o čia bus aistringa naktis. Čia kažkas tokio, Aš einu į bajorų balių, kuris susirinkė 80 metį ir man rašo, bus aistringas vakaras. Time out. Fun fact, vėja yra, blėt, bajorė. Jau. Išventins Liepos mėnesį su tam kardais visais. Jau, mes svarstėm, kad vis dar vyksta tie bajorų pavalgymai, kur žmonės neturi pėlių ir šakučių, ir vėja įeina dabar su šakutė, kaip bona sporca. Atvežiau dabar jums bulvių ir cinamoną, blėt. Aš dabar valgysim su šituo, ko aš čia, jau. Aš pati normaliai pėlių nemoku naudotis, taip man 20 metų. Taip, o dėl rezoliucijų... Ja. Neturiu jokių rezoliucijų. Nu, aš netikiu. Tipo, ne, jie ten susikūrė, prisiplanuoja. Po mėnesio viskas baigės ir po to, blėt, nusivilė tiesiog. Tai kam savo? Tu paskip, tu į džymą užsirašai sausio pirmą ir tada, tipo, sausio penktą jau nebevaikščiau. Esat buvę džymę sausio pirmą. Aš ne, bet užspėtant tiek daug fedęs people. Aš esu buvęs. Blėt, patinka man, kad eilės, žinai, yra visos prie tų, karočia, tų dvirkų. Visas eilės, ten. Tiesiog, jinai, vandenuką, blėt. Tu jau 15 minučių miniai, duok man davai, ponį. Mink nachui, gerai. O tu, vėjo, turi kokių nors rezoliucijų, Jesus, aš rašiau per kalėdą, žinau, tos tokius kaip, ką aš noriu padaryti šiais metais, tas įdegini ir, tipo, išsipildo. Ką aš noriu padaryti, blėt, Margot Robbie, aš noriu padaryti. Pradedam. Vėjos pūskė, sesė. Neturė pūskės. Žiūrėk, aš pradedu nuo tavo sesės, po to eisiu aukštyn iki tavęs. Ar tavo sesė klauso mūsų? Jo. Tai linkėjimai, jei. Ne, Lukas šiandien tikrai nėra su jokiais tenai treningais, bet jinai visokiai. Jokio kamsteino nėra. Su regalijom viso. Tai jo, bet šiaip, žinai, sudeginau tą, bet žinot, kaip būna prirašai dvi pusės lapuko. Jau sudeginti tiltai. Bet aš visiek pamiršau patį svarbiausią parašyti, tai spėjau šiais metais nebus teisės išsilaikyti. Neparašiau, labai liūdna. Neparašiai teisės išsilaikyti? Neparašiau teisės išsilaikyti. Nesudegė šitas. Nes, blėt, moteriams nereik teisės. Kam jums teisės? Ai, nu jo. Jokių teisės. Šis, jeigu teisės nereik. Tik, taigi, liokarius vežios mane. Okay. Tai, kol mūsų šitą mėnesį, daugiau negu mėnesį, kol mūsų kokius tų mėnesius gerus nebuvo. Jūs palsėjot nuo mūsų, pagaliau turėjot to laiko, bet kiek šapint su mūsų visais podcastais. Labai, aš tik norėjau, labai geras Red Bullis, man noris padėkoti, yeah. Pralašu vieną šaltą, kad leido naudotis gėrimų spintą. Jo, gėrimų spintą. Tik tai jis, nežinai, galėtų kitą kartą, nežinau, kokią, žinai, jie geriau ko būtų, bombų pasidėtų. Jo, skaniai saitų. Remkit mūsų Patreon. Blei, šiaip, kuriam davai? Patreoną.
padarys, vis daug gausim gal kokį išgailės. Sakysiu, no. kad Lukas nusipirktų netreningą pagaliau. Jo, karočia, padarysiu šiandien. Kansteiną išsivalytų. Padarysiu šiandien grįžęs Patreonu. Ir tada linkas bus video aprašyme. Sumeskit pinigėlių donui ant maistų kabiškį. Man ant košės, prašau. Tai va, kol mūsų šituos du mėnesius nebuvo, pasaulyje daug tokių neramumų. Nu va, be įvyko. Mūsų, tas mes išėjome ir nebuvo kas. Aš nežinau, ar čia yra sutapimas ar kaip, bet jo. Tai aišku, pradėkime nuo tų tokių paprastesnių, tai ten Amerika, Irans, ten kažką kariauja, ten trečias pasaulinis, Australija dega. Nu, žinai, Margot Robbie, Australija, tokia hot pana, kaip ten viskas nedegs, blėt. Bet yra ir mūsų, blėt, lietuvėlė palietę skaudus skandalai, tai Rems, Karolin, šaukštai. O Jėzus, Marija. Šaukštai po pietų žmonės nesuprėt. Net atsirūgau. Bet ant tiek liūna, kad net padaugėt veik. Jo, bet realiai, kaip pagalvoji, tai viskas per tą Discordą. Viskas per tą. Ten išaukštų žmonės, tai šaukštų. Ką žmonės veik Discordą? Šaukštai po pietų. Šaukštai mano tėtos pusbrolio draugas, kuris pažįsta Karoliną Meskino, sakė. Bet kiek aš tik daug tokių girdėjau, tu neįsivaizduoji, yeah. Kitas skandalas vyko, man visi. Karočia, mano ten trečios eilės pusės yra mama, ten jos šuo, tai eina į tą pačią kirpyklą, kaip Karolino šuo. Tai čia same shit buvo su tablet mergaitės dingimu. Ir taip, pasijungi Karolčia Discordą pletku, kam reikia į tą pletku servą invite'o, parašykit man. Ir žodžiu, ten kažkokia black magic su kažkokia kurva žemaičių, ten čia jo, atina. Mano šeimoj yra teisėsaugininkas. Mes čia vos ne jau tarptautinė mafija, čia žmonės grobia, wow. Čia deep web, čia sex tape'us leidžia. Blet, vaikai pamatė tiesiog aš. Kokios dar tokios siaubingos naujienos buvo, tai kad vienas tokių geriausių, manau, youtuberių Lietuvos, Pragaro karalius, buvo porai dienų baigęs savo karjerą. Mes visi verkė, manau, išlėjom daug ašarų, pamatė šitą jo... Tas šilas yra išplungęs. Ir mano puskė gyvena plungė. O va, gal prasideda, nu davai. tai sakė, žino jį ten, nu, jis toks, žinai, durnelis toks biškis. Toks bet... pijokas kaimo, ne? Ne, jisai negrė nieko, tiesiog jisai... Aisikavutą mėgsta, biškis. Ne, jisai tiesiog turi žmogus psichinių ligų biškį. Rimtai? Jo, jisai tiesiog yra toks, nu, žinai, toks biškis, dauniuks. Bet koks smagus žmogus. Aš dabar pagalvojau... Šitas mėnesis, nuo kalėdų iki dabar, nu, tu vardini šitas naujienas, nu, žiauriai, visko daug. Atrodo, tas Iranas ten bombinas Amerikai, ten buvo prieš 2 metus toks jausmas. Bet grinai, toks hardkorinis toks dešimtmečio atidarimas. Nu, ką pasakysiu, 2020-ais degsim visi, man atrodo. O kaip jum, šiaip, jum Donaldas Trumpas kaip prezidentas... Prasideda. Aš būsiu gal, žinai, toksai nepopuliarus, bet man, nu, bliat, jis visai pochma. Nu, jisai padarė daug. Ne, tu nesi taikas. Nepopuliarus Amerikoje, jį vis dar mėgsta. Alabama, yeah. I fucked my cousin. Nu, tipo, gerai, jisai tipo, padarė tai, kas su Šiaurės Korėja. Jisai ekonomika stipri dabar jau visai. Nes jisai, nu, jis tiek yra verslininkas, biznynus. Mm. Nu jo, jisai yra tiesiog šiek tiek per didelis kraštakošis ir tiesiog jo ta visa PR-o teamas nesuvaldo jo. Nes jisai pats pasiem savo BlackBerry. Jo, bet ir šiaip labai jo tie pasamdyti žmonės, kurie jie atstovauja, labai debilai yra. Nu, pastebėjot. Suprantai, kad nieks jo nakai nesuvaldo. Jis pats visur, blėdė, big energy. Ne, bet nu taip, bet ir tie, kur pažiūna. Ai, ta kurva. Sara Polina. Jo. Kaip jinai, jo. Ir ten ir ne tik, tada kažkoks ten bičas buvo, ten kažkų karinių pajėgų, ten vadas ar koks ten. Irgi, nu taip, nusišneka visi. To karočia karinių pajėgų vado, kaičkai yra Mad Dog. Oh. Geriausia. Atrodo, kad iš kokio Tom Cruise'o filmo paėmė jį tiesiog. Mad Dog. Tai jo, nu, ką žinau, nu, jisai, nu, žiūrėk, aš pavyzdžiui, jeigu būčiau buvęs per tuos jau didžiuosius rinkimus amerikiečių, aš būčiau vis tiek rinkęs į jį, o ne tą fucking Clinton. Man ta Clinton tokia, man jį tokia įtari kažkokia. Nes, okei, jie yra abudu, žinai, tokie evil.
Jisai yra toks labiau toksai chaotiškesnis, bet jisai nesistengia labai blogo, žinai, padaryti. O ta kekšė Hillary jaučiu vis tiek bandytų, kad ten kažką taip, aš čia tyliai padarysiu, be blėt. Ai, Grygio skandal, o Grygio skandalas dabar, blėt, hopa. Prašau, nebeperku grytės. Bet padarysiu man labai patiko vienas komentaras po valstybinio tautos fronto postu, kad aš protestuodamas prieš Grygėją valausi šikną su jų produkcija. Bet irgi, nu, tipo, okei, čia tipo iki, man rodos, uždraudė dabar, ne? Vienintelį, nes aš sakau, vakar buvau Maksimui, tai vis dar yra Grytė. Aš esu labai labai prieš tai, kad jie tipo nebeleidžia tais visais šikpapiriais prekiauti. Nes, okei, Grygėjo dabar turi atlyginti visą žalą, tą, kurią, nu, žinai, padarė gamtai. O kaip jie tą žalą atlygins, jeigu neparduos produkcijos savo? Tai tegul jie, blėt, apsitvarko, nebeleidžia tų šūdų į tą vandenį ir tegul tos savo popierius tiesiog pardavinėja toliau. Bet ten, matai, aš skaičiau, kad dabar dar vienas twistas yra, kad o, tai kokiu tviksiukai. Ten jie padarė vidinį tyrimą, ištyrė, kad ten ne jie leido, ten pasirodo Klaipėdos vandenis atsakingi už tą leidimą šūdų į marės. Ar jūs pastebėjot? Jie bandys įrodyt, kad ne jie leido, o Klaipėdos vandenis. Antrasis podcastas su ananasai Sezas toks rimtas visai. Labai rimtas. Kukučiukų, blė. Bybis. Bybis, jau šaikų bylius palkas palga. Aš dar labai norėjau pašnekėti apie vieną mus labai artimai palietusi įvykį. Tai čia vat mano įvykį, čia mano, žinai, sarašiukė yra Višnaitė ant torto. Dabar taip, visi, kurios pašaukė į mūsų nuostabę tėvynę ginti, sako Bibys, paimpalas, pajaba. Tai visi, kurios pašaukė, dabar pasako, aš duchas, nu? Kolins, kolins. Atidėta tarnyba, niekas nieko nešaukė, kol studijuoju, jūs manis gyvą nepaimsit. Žodžiu, jūsų mylimo podcasto vieną trečiąją pakvietė. Jo, taip šviečiasi, kad penktas sezonas bus tik su dviem vedėjais. Arba jis tiesiogiai iš armijos. Tiesiogiai, sen vadysim. Aš tai jau būsiu per senas, kai aš baigsiu. Tai jo, bet šiaip ai, man, pažiūrėjai, tokie dvigubi jausmai yra dviejopi su ta tarnyba, nes, tarkim, jo atrodo gerai, kad reikia tarnauti, bet, pažiūrėjai, ką mim tuos, kurie nenori. Nu, ta prasme, yra pakankamai tų norinčių. Nu, Jesus, nieks ne, mūsų tai nepuola. Mūsų nieks, kas tave dabar puola, Lukai? Ar tarp Irano ir Amerikos esi kažkur, ar tu Australijoje įdegi? Kas tu, kas tu niekas nevyks? Aš tai sutinku, kad kiek čia bežspis net nureikia tos. Aš esu už tą, žinai, šaukimą, bet tegul šaukia tuos, nu, kurie tiesiog, bled, sėdi darbo ten, ai, nebe darbo biržą, dabar yra užimtumo tarnyba, kurie sėdi užimtumo tarnyboje arba šiaip kokie ten, o kam, tipo, šaukti vat, studentą, perspektyvų sporto žurnalistą, kuris Luka, kad dirba. Ne, nu, tai čia nesmės sporto žurnalistų, bet man iš tikrųjų ta sistema, nu, daug geriau sutvarkyta, negu kai kurie galvoja. Nu, savo, šiaip vat, būdavo dabar tuos pirmus metus, kai šaukdavo, kad, nu, yra ten, tarkim, mes šaukiam šiemet 3500. Jeigu atsiranda 3500 savanorių, tai šauktinių sąrašo net nebereikia. Tada ir nešaukia tų šauktinių. Tai va. Ir ta prasme problem solved ten. Man atrodo, pernai gal 100 iš šauktinių sąrašo paėmė. Mane šaukia prieš 2 metus, blėt. Tai papasakoja pas savo experience. Ir kol tu jai į tą mediciną. Aš jau, žinai, medicinkę. Kiauš tikrina, netikrina. Ne, batis buvo tai, žinai, tikrino širdį man, žinai, ir ten tokia mano skonio pana, žinai, tokia statuškės, piercingas, viskas, tokia čikibrikiai palikė. Čia yra tavo skonis? Mano skonis yra tos tokios edgy teens. Submissive. Ir tipo, aš toks subasės. Ir tipo, Subdėjus. Ir tipo, jinai mane tenai stilina tuo kažkokiu ten kremu. Aliejum, tipo, nu, tipo, kai tau širdį, kai tau širdį tenais tikrina ten su kažkokiu, nu, jo, tokiu, jo, žinai, ten, jo, pulteliu kažkokiu tave ten raižo tavo kūną. Raižo. Glosto. Ir tipo, ištrynė į mane, aš ten apsipateikinęs išeinu, blėt, žinai. Ir kitas daktaras sėdi toks, kurio koščėjus nemirtingasis, blėt. Sako, nusirengikį triusiku. Kurva, tipo, from 100 to 0, real quick. O, Dieve. Bet jo, nepraėjau. Prostata tikrina? Kas? Prostata tikrina? Ne.
Ir karo, čia nepraėjau, nes esu per lengvas. Paliegelis mūsų mažasis. Nu, blėt, aš sveriu 20 kg. Nieko, aš čia ir Lukas bus paliegęs per daug, kada įtų tarnauti. Lukas, blėt, nepadaro to... Ritupimo. Ritupimo. Ir tai, kad pastovi stačias bėgioja. Jo, kurva, keliai yra tokie, lygis būtų, kurva, 10 metų ten žaidęs, blėt, NBA, ten atkalė. Lyg aš būčiau Delonte Vestas. Aš karo čia įmesiu į aprašymą linką video, kur buvęs NBA žvaigždė, buvęs Lebron motinas, motinas draugelis. Delonte Vestas. Nepatiko, čia pasakai draugelis. Jis karo čia 2011 metais uždirbo 16 milijonų ir dabar jį ten dubasina Amerikoje gatvėje vidury įsitempę, jis ten heros prašo ten dain. Bet nu čia yra žiaurus pinigai, 16 limonų, bet matai, ir net neinant to apsisaugot, NBA daro, kai yra ta rookie transition program, kai draftina rookies arba ateina naujas žmogus lygą, ten kad ir 3-1 metų ten yra, sėdi po 35 metų, tipo, mokosi apie pinigus, kaip reikia leis, kaip reikia rengtis, kaip su moterim elgtis ir panašiai. Ir tipo, buvo toksai dar, kalbant apie kitus sportus, buvo toksai NFL žvaigždė Aaronas Hernandesas, kuriam antiek supiso galvą, kad jisai tiesiog tokius neracionalius sprendimus pradėjo daryti ir jisai nužudė žmogų. Okay. Ir išėjęs yra toks geras dabar, aš tu surasiu į pavadinimą Netflix'o dokumentinis. Killer Inside the Mind of Aaron Hernandez. Tai yra trejų dalių toksai dokumentinis, Netflix'o žiauriai geras, kur tipo parodo, kiek iš tavęs jauno ten 2 metų čiuvo lygą reikalauja tiesiog ir tu tam visas fucked up. O KLKLs. Svarbu negerk ir ateik į salę, kaip pasakysi. Šiauliai Žalgiris, blep. Nu, Šiauliai Žalgiris. Blep, papasakok tą, kur tipo po Šiaulių ir Žalgirio varžybų iškart. Jo, tai buvo bairis, kad lošė Šiauliai su Žalgiriu, nu Žalgiris ten pavargė po Eurolygas, ten la, grįžo, žinai, prapiso Šiauliam namuose ir Šaras iškart po rungtynių padarė treniruoti žaidėjom. Tu ir taip nusipysęs, esi, tu buvai trečiadienį Belgrade, tada skridai į Atėnus, penktadienį žaidė Atėnuose, grįžti į Lietuvą ir sekmadienį žaidė su Šiauliais. Tai tu realiai nuo trečiadienį iki sekmadienio sužaidė 3 kartus ir tavo va tokį va blėt padaro. Bus tu Atėnų nekaramet, žinai. Tai jo, įmėsiu video apie Delonte Vestą, įmėsiu linką Netflix'o. Tu leik, žinai, pradėjau žmonėm potentą. Švieskite, kad nebūtų narkomanai. Tauta šiet, greit bus tokie du tokie dideli įvykiai. Vienas įvykis bus mums visiems artimas, kitas įvykis, manau, kad tik man ir tau, Lukai. Tai tasai, ir dar vienas įvykis po pusvalandžio, tualete bus didelis įvykis. bet tik jau dviem. Bet davai, ne čia esi. Palauk, čia nai, barakas pradės. Tai, čia tikrai bus, nėra tualete? Ką žinau. Čia šik, bravo. Bus kada čia NBA All-Star Game. Okay. Greitai ir ten galimai sabas žais. Ir aš labai tikiuosi, kasdien balsuoju, bet jau užsidarė balsavimai. Manai, pateksis? Ne, žinok, nemanau, nes dabar jis yra 8 vautose ir teko labai daug skaityti žiniasklaidoje, kad... Alex Caruso negi lenks į... Ne, Caruso ir Fola nepaims, čia pofik, bet tipo, kadangi Bam Adebayo jį lenkia, tai ko gero Bamas reis, nes yra vat taip, kad toks vat kaip Nikola Vučevičius, kuris renka, nu ten tikrai labai gerą statistiką ir jisai, nu, nusipelno... būti vienu žmogum iš medžikų. Nedaugiau, nu, vieną žaidėją. Nu, Sabonis irgi galėtų atseit pretenduot būti to vienu žmogum iš peiserių. Bet kai yra toks konkurentas kaip Adebayo, kuris dar lengia tave ties balsais, tai žinai. Pašol nachui Sabs turėti. Kurva, susivienykit, blėt lietuviai. Tas tėjus įkišo ten triple double dar per tėjų. Ne, to susivienymą, atrodo, blėt lietuviai ne čia blogo linkė. Ai, aš geriau už Karuzo pabalsuosiu, tas Sabonis pohui. Karoč, o kitas įvykis bus, aišku, Oskarai. Oskariukai.
Tai kokie jūsų Oskarų predikšinai? Oskaras TV. Oskaras TV. Šiaip realiai, tai aš manau, kad bus lygiai taip pat viskas kaip per Golden Globes ir panašiai. Pereinam tiesiog per nominations. Tai writing for original screenplay. Tai jaučiu laimės Parazitas. Tu manai, kad viską laimės Parazitas. O kas pretendu? Pretenduoja Knives Out, Marriage Story, 1917, Once Upon a Time in Hollywood and Parasite. Once Upon a Time in Hollywood. 1917. Nes mačiau vienintelį. Aš manau, kad laimės 1917. Tu nematei to filmo. Aš nežinau. Ten istorijos, ten istorijos nėra. Ten tiesiog gražu. Pala, koks apdovanojimas čia? Čia yra scenarijus originalus. Originalus scenarijus. Nu, tai aišku, kad Once Upon a Time in Hollywood. Nes Tarantino. Man tai žiauriai patiko. Bet jis laimėtų vien dėl to, kad tai Tarantino, jeigu laimėtų. Parasite. Adapted screenplay. The Irishman, Jojo Rabbit, Joker, The Two Popes, Little Women. Joker. Laimės Joker. Tikrai laimės. Tu svetu pagalvok logiškai. Irishman. Tu pagalvok logiškai. Dedam statkas, kai bus Oscarai... Koks apdovanojimas pakartok dar? Adapted screenplay. O, ką čia reiškia? Nu, kur tipo pagal kokią nors medžiagą, ar pagal kokius istorinius įvykius, ar pagal komiksus panašiai sukuria. Nu, tipo, ne pats visus įvykius sumasto, bet... Nu, tai Joker, nu? Aš manau, kad Irishman. Tai Joker, Irishman, ane? Elkisimin. Ankstesnis... Ankstesnis jūsų buvo, ne, Once Upon a Time in Hollywood. Mano buvo Parasite. Pažiūrėsim, blėt. Kurva, čiulpsit bybį man. Nieks man nečiulps laudė. Vizualiniai efektai. Tai Avengers Endgame, The Irishman, The Lion King, 1917 and Star Wars. Avengers. Reikia, aš logiškai noriu išmastyti. Yra tam 19-17 sprogimų daug. Da, figa. Tai gerai, 19-17 tada. Man daug sprogimų, tu kaip 12 metais. Kokio bybio čia, kurva Lion Kingas yra? Tai nes jisgi ten visas CGI yra. Ašol, na. Aš sakau, Avengers, tai tu skai 9. O ką tu skai? Aš sakau, čiūjų Avengers irgi. Mes žiūrim, kaip jie ištrūko mikrofonas iš vietos. Ne, viskas. Kurva. Kaip atėjom jau sulaužę seną. Gerai, sound mixing, Adastra kažkokia blėti, Fordas, Ferraris, Jokeris, 1917 and Once Upon a Time in Hollywood. Kadangi čia yra... Ford, Ferrari yra geriausias filmas metų. Senelizai, kadangi čia yra sound mixing, čia nėra muzika, čia yra sound mixing, aš manau, kad Ford vs. Ferrari. Jo, nes tiek vrum. Ne, bus 1917, nes ten daug piu, pau, pau. Ai, čia tie minigarsai. Jo, marods. Sound editing, tai tas pats blėdė, visi te pats skaičiai. Pohui. Short film, nematėm ne vieno, pohui visiems. Short film animated, nematėm ne vieno, pohui visiems. Production design. Ką čia reiškia? Kui zna, aš praleidžiu. Produkcijos. Jeigu nesupranti, tiesiog praleidžiu. Jo, muzika, nesam girdėję tų dainų, blėt. Kokių? Tai Joker? Ne, čia yra tipo... Original song, vieną dainą. Tai yra iš to istorijos, ten Frozen, blėn. Muzika dabar. Apskritai muzika. Tai Jokeris, Little Women, Marriage Story, Star Warsai ir 1917. Jokeris. Nemačiau Jokerį. Jokeris. Nemačiau. Ką? Geriausias antra. Tu juokauji? Kaip jis nematė Jokerį? Kaip jis nematė Jokerį? Su Černobyliu. Kas tau negerai? Ai, man pohutas Jokeris. Kas tau negerai? Nes aš esu Marvel fans. Visi, kurie žiūri Jokerį, žiūri Černobylį. Aš Černobylio nemačiau Jokerį, mačiau Fight Me. Ar rimtai make-upui nominavo Jokerį? Ten vieta, blėt. Mano kurva pusės yra, blėt. Mažyt padarytus. International feature film. O ten dar daug, nes man jau nusibodo. Ne, tai aš gerai skipinu aš tuos neįdomus. Čia neįdomu, čia neįdomu, čia neįdomu, čia neįdomu. Ne, to aš pala... Va. Režisierius, blėt. Irishman, Joker, Once Upon a Time in Hollywood, Parasite, 1917. Laimės Bong Joon-ho. Tarantino. Pažiūrėkit, Parazitą, blėt, koks dėl koks. Tarantino. Nežinau, aš irgi nežinau. Nors gal Tarantino, va? Nemanau, tikrai nemanau. Negausis. Kostiumai pohui, cinematografija pohui, animacijos nematėm, o supporting aktorė, moteris. Tai Kathy Bates, Laura Dern iš Marriage Story, Scarlett Johansson. Aš taigi už Scarlett Johansson. Jo, laimės. Mes vakar buvom suvėję Jojo Rabbit, tai visiems rekomenduoju. Ten Scarlett yra?
Taip, jinai mama vadina. Ir tokia seksi mama, tokia milfė. Tokia, ai, ai, ai. Tau patiks. Rypa! Man Scarlett Johansson yra instastoje. Bus dar vienas kamsteinas ant tavo kelių, man atrodo. Aktorius vyras supporting rolėje, tai Tomas Zengsas, kuris vaidino tagį. Gerbsinti linirąją. Ne, Tomas Zengsas vaidino tą, blėt. Kur tas, blėt, laidą, žinai, turėjote tokį? Vaikams laidą vesdavo. Jankėvičius. Epoch Jankėvičius. Mr. Rogers. Mr. Rogers. Po to Anthony Hopkinsas, kuris vaidino Popiežių, Alas Pačino vaidino The Irishman, Brad Pitt vaidino Once Upon a Time Hollywood ir Joe Peskis vaidino The Irishman. Joe Pesci? Joe Peskis, jo. Koks Peskis tau dar? Joe Pesci. Tai žinai, kas yra Joe Pesci? Nu, tas iš jo malau, jo. Okay. Aš manau, kad laimės Joe Peskis. Kodėl tu jį Peskį vadini? Kas tau negerai? Cristiano Ronaldo. ir dabar pagrindinė aktorė. Tai kažkokia jodavodė. Scarlett Johansson, Marriage Story, vienintelį filmą mačiau, tai ją ir duodu. Man patik, tu tiesiog nepasakėjai daugiau variantų, tik pasakėjai tą. Aš bandau prisiminti kokią nors moterį iš Jokerio. Nėra, žinok, nėra net nominuoti. Ten tik jisai mižetas. Ir pagrindinis aktorius, Antonio Banderas turėjo filmą. Aš mačiau tą tai filmą. Tai mano pagrindinis aktorius labai aišku čia yra. Nu jo, čia aišku. Aš mačiau tą filmą, kur Antonio Banderas, aš galiu paskidžiau į fainas filmus. Šnipų vaikučiai? Labai. Ne, žinot, tą Almodovarą. Almodovarą, žinot? Ne. Tai vat jo filmas yra. Pain and Glory. Tikrai geras. Man atrodo, Banderas Šrekai garsinės buvo, ne? Pusimbūts. Puki. Puki. Tai jo, DiCaprio, Adamas Driveris, Jonathan Price iš The Two Popes ir Joaquin Phoenix. Joaquin Phoenix, jo. Tikrai, kai jisai laimės, nes, blėt, aš nematęs Jokerio galiu sakyti, nes aš esu matęs kitų filmų jo. Labai geras jo filmas yra The Master, kuris vaidina tokį biškį šiziką, kuris yra kulte. Blėt, kai jisai suvaidina transibys. Bet jisai visiškai buvo tam 100% tame filme, jisai belė kiek svorio numetė. Jis yra labai, labai, žinai, metodinis aktorius. Mm. Tai jisai tiesiog jaučiu maudos, blėd, kokiam kraujį, kai jis čiokia ir blėd ruošės. Pats nužudė porą žmonių, ja. Žinai, dabar let's go. Ir pagrindinis apdovanojimas, tai The Best Picture, tai Aš nesuprantu, kaip šitas pateko. Fortnite? Fordas prieš Ferrari, blėt. Nes jis, tu bent matėjai. Nemačiau. Jis ahujienas filmas. Eik, tu matėjau. Man nesau, čia gali nežiūrėti formas, mano tėvai matė ir jiems žiūrėjai patiko. Eik, tu. Ten toks gerasimas, ten visko yra. Aš nesutinku, beto. Įgalim beto savo naudą. Gerai, Fordas prieš Opelį, Airis. Kokį Opelį? Džodžio Zuikutis, Jogdarys, Mažam Boba. Vedybų istorija 19-17 vien kart baisogalui ir Parazits. Parazits laimės arba 1917. Joker. Eikis naks, tai Joker. Nu, nelaimės, tai Best Picture. Tikrai, ai, Best Picture, aš galvoju, čia metų filmą jau renkam. Tai čia Best Picture. A, tai galvoju, čia geriausia nuotrauka, ar ką tu galvoji? labai gražus buvo, labai gražus Jokerio plakatas buvo, bļet. Nu, toks gražus plakatas, kaip jis ant tų laiptų, bļet. Nežinau. Bet jo, vėja prieš visą šitą šūdą pasakė, kad viskas bus, kai buvo Golden Globes. Jo. Pakalbam apie Golden Globes. Lukai, girdėjai Ricky Gervais kalbą? Kas? Ne, ne. Tai tada tu gali eiti išjungti savo mikrofoną. Nu, davai, Lauri, let's go. Eik tu, na, hai, jis yra legenda. Kokio didžiojo kiaušai. Kaip tavo galva. Bli, didesnė. Bet rimtai, kad pasakyti į veidą visiems tiem aktoriam ir visiems tiem executive producers, toks šūdas yra. Man labai, labai patika, kaip jisai tą visą ceremoniją uždarė. Sako, gerai, pysinkit nachai, išgerkit savo šampaną, suvartokit savo narkotikus. Tiesiog. That's it. Good night. Thank you. Please donate to Australia. Have a great time. Get drunk. Take your drugs. Ai, visų taip stumė. Kas Tomui Hanksui pasidarė? Jisai būdavo visą laiką toksai Hollywood sweetheart, o dabar jis toks liptardas. Jis ten, jezau, pasakyk kažką blogo ten, pasakyk žodį negras jam.
Jis tapo labai gal priklausomas nuo to, kad jis yra gerietis, žinai. Ir tipo jo toks imidžas, jeigu kažką blogo pasakys, jis iš karto gaus backlash. Vilniaus Batmanas, na, kai atsirado. O aš dabar badau, Tomas Hanksas vaidino tą, kur susidraugavo. Gelbstint eilinį katilį. Ir šitam, bet ir tam, kur su Kamoliu susidraugavo. Taip, jo, saloj. Jo. Da Vinci Code dar. Tavo biografija. Tomo Hanks'o film, tipo, žiūrėjau. Yeah. Žiūrėjau, geras filmas ten, kur su Kamoliu susidraugavo. Koks yeah. ten Moltonas buvo, ne? Wilsonas. Wilsonas, jo. Okay. Čia. Moltonas. Dažniausiai, aktoriai turi vis tiek savo kokią nors, nu, tokią filmų... Ta, tokia komforto zona, jo. Johnny Deppas koks būna pastojo, tas toks pripysęs, žinai, durnelis. Ho! Nu, nes jam nereikia būti išsiblaivyti. Po to koks nors... Bloody hell, sure me ain't. Jasonas Tetramas iš vis jaučiu savo vaidinu tiesiog. Tai daugelis. Bet Tomo Hanks, Tomo Hanks'o filmų tokia visa ta... Koks tai žodis? Kadėjau sakyti su Jūrūtė, ar tenka to žodis? Ne, visiškai ne. Žodžiu, jo spektras. Spektras labai toks plotas. O tau Goslingas patinka? Kaip aktorius, Ryanas, ne kaip vyras. Mums jis... patinka abiem kaip vyras, bet kaip aktorius. Aš manau, kad jis labai prastas aktorius. Labai prastas. Aš manau, kad jisai tiesiog turi tą savo pretty face ir jis tiesiog vaikščia. Yra jo tasai filmas labai garsus Drive, kuris tiesiog yra šoferis ir ten... Jo, mačiau aš tą atitentą. Ne, jis vapšė tiesiog... Okay. Akmeniniu veidu. Jo, nu jis nėra labai geras aktorius, bet jis turi savo momentų, ta prasme jis turi gerų momentų. O su kuo jisai vaidino tam filme Cool Guys, kieti bičiai? Su Russell Crowe. Nice guys. Russell Crowe. Okay. Pala, čia tas gladiatorius. Taip, jo. Jūs dabar išstarėjom. Okay. Kaip man patinka, kai aktoriai buvo žiauriai hot, dabar jisai tampa būkai. Russell Crowe atrodo tam filme kaip Joel iš The Last of Us. Žimtai. O nežada, kažiūrėt, daryti filmų arba kokių ten Netflix'o, žinai, galėtų padaryti kokias šešias serijas. Aš žinau, kad antra žaidimo dalis yra, bet šiaip, gera idėja. Jau yra, manas kanėjo dar. Yra, tikrai yra. Bet reikėjo žiūrėti tada gameplay'o, nes neturiu play'su, bet. Blogai. Ok, aš turiu jums paruošęs, kadangi mes čia kalbam apie tiek daug visokiausių apdovanojimų, bet. Tai buvo dar vieni apdovanojimai. Patys svarbiausi? Patys svarbiausi dešimtmetyje. Ir aš turiu jums kvizą. Ant kiek jūs esat Hebra pasikausi ant mimų, memų? Stipriai. Stipriai. Tu esi pasikausi ant memų. Aš dar abejoju savo mimų skilsais, bet pažiūrėsiu, kokiam lygmenyje esu po šio testo. Jeigu bus kažkas su katinais, tai tikrai žinosi. Ja, kas su katinais. Tai vienas tokių pagrindinių Big Dicks in Town, in the Game mimų. Yra Dr. Grandy, kuris blėt, yra tikras daktaras. Tas čiuvas pabaigė medicinos mokyklą. Jis ten dirbo kažkokioje ligonėje ar Kretos ar Maltos, iš kuris yra ten. Bet jisai viską metė dėl mimų. Tai... Blėt, seniai, what the fuck. Tai jo, jisai viską metė... Paaiškinam, kad šią gatą įvyko. Gal nebeaiškinam. Jo, gali padaryti. Gal nebeaiškinam, kad aš. Lukas labai net būna norėjo. Ne, ne mokui. Biškiai augaliukui, rip. Karoč, aš čia pašuošiu, iki šiandien viską. Aš kai tik siekiau Red Bull'o pasimti šalituo, nu nesgi nemokamai ir išverčiau vazoną. Mama durniaus neaugino. Ir aš dabar žemės, kad tipo paslėpti įkačius kratau į tušę skarbę. Nes why not? Tai va, Dr. Grandy padarė dešimtmečio mimų apdovanojimus, kur tipo galėjo balsuoti belekas. Ir aš dabar sakysiu jums dešimtmečio metus, pasakysiu pirmas tris vietas ir jūs tiesiog turėsit atspėt, kas laimėjo. Ok, let's go. Gerai, 2010 metai. Tai buvo Epic Sex Guy. Ok. Old Spice, visi tie komercialai. Ir... Gerai, aš galiu iškart sakyti, kuris aš manau pirmoje vietoje. Jeigu yra dievas pasaulyje, tai Epic Sex Guy bus pirmas. Ką tu manai? Koks trečias plok variantas buvo? Trolololo. Aš manau trolololo. 1-0 vėlai. Eknam. Epic Sex Guy. Yeah.
Epic Sex Guy. 2011. Yra toksai žaidimas, kompiuterinis skarimas, labai populiarus buvo. Ir ten yra toks, kur tipo ateini prie miesto sargybinio ir sako, I used to be an adventurer like you, but then I took an arrow in the knee. Tai čia buvo, mimas. O fun fact, kad pagal tą visą vikingų slengą, čia reiškia apsivest. Kai tipo, I took an arrow in a knee. Tai tipo, jisai būdavo ten nuotykį. You may now kiss the bride. Žinai, jis būdavo ten tipo nuotykį, žinai, ieškotojas, bet tipo, boba susirado bobą ir viskas apisėm. Nu, čia... Klasika. Po to yra Nine Cat. Ir po to yra Super Hot Fire. Tie, kur tipo, repo tas battle ir po to ten, oh! Šitas yra. Šitas tikrai turi būti pirmas. Ką tu manai? Nine Cat. Atspėjai, viens. Yes. Bet tas, kur, jis iki dabar vis dar. Aš nežinau, kodėl Nine Cat laimėjo šitą, bet... Nes jis buvo visur. Fucking nekinč. 2012 pasaulio, blėt, pabaigos metai, tai yra Illuminati Confirmed, Gangnam Style, kas net nežinau, kodėl mymas, ir Rage komiksai. Žinot, kas yra Rage komiksai? Gangnam Style. Ką tu manai? Pakartok, prašau. Illuminati Confirmed, Gangnam Style, Rage komiksai. Illuminati Confirmed. 2-1 dėlai. Blet, nu aš galvau pagal jūsus YouTube'ai, bet žinai, ten kažkai memes ten. 2013 metai, tai Doge. Aš atsakau Doge. Grumpy Cat ir Harlem Shake. Grumpy Cat. Ką tu manai? Ne, galiu pakeisti. Keisk. Doge. Negaliu keisti. Kas buvo Grumpy Cat? Grumpy Cat, Harlem Shake'as ir Doge. Doge. Išstenėsi? Grumpy Cat. 3-1 vėlai. I know my memes, bitch. Aš nenoriu rinktis tą, ką tu renkies. Aš su moterim nebalsuosiu vienu. Dėl to Lukas balsavo už blėt Tomaševskį. Aš už Zuoką pabalsavau, o jau tu gali už tą savo šimašoidą. Visi yra normaliai. Po to yra 2014 metai. My name is Jeff. Shrek is love, Shrek is life. Kelinti čia metai? 14. Shrek is love, Shrek is life. Ir po to MLG, tai čia tie Major League Gaming, kur tipo Doritos skraido, ten Mountain Dew, Snoop Dogg'as šoka. Pirmas, koks tam buvo? My name is Jeff, jam. My name is Jeff. Aš irgi būčiau sakęs taip. Bet bus tas antras. MLG, blėt. Kas čia per nesąmonė? Nežinau, kodėl. Žodžiu, čia gal Amerikoje tyrimas buvo vykdytas. Visų, aš pats kiekvieną savaitę... Universiteto, mimsų fakulteto. Aš pats kiekvieną savaitę jungdavus balsuoti ir... Mims 101. 2015. These nuts. It's time to stop. Tai čia tas filthy Franco. Ir po to Pepe. Aš sakyčiau, bus pirmas. Pepe Pig? Pepe the Frog. Pepe the Frog. Pirmas. Aš antrų, tiksliau paskutinį dviejų nežinau, tai pirmas. Neatspėjot. Pepe. Žinot, kodėl tapo mimų jaučiu? Ai, nes jis buvo ten mimas. Ne. Pepe varlė buvo tiesiog paveikslėlis, mimas paprastas ir jį kažkodėl praminė hate symbol. Jo, žinau. Ir žinai, aš jau viškai žinai apie tuos hate symbolius paguglinau. Buvo toksai Dylanas Rufas, kuris iššaudė ten Čalstono bažnyčiai kažką ten. Ir jo, karočio, šukuosina buvo tasai bowlcutas, bliudelis. Ir dėl to dabar yra hate symbolis bliudelis, kur visi tie, žinai, K-pop, ten BTS, tai panašiai, bliudeliu, karočio, apskirpia, tai jie yra white supremacists. Tiesiog. Gerai, nuostabėjai 2016. Harambe. Rip. We are number one. Ir kažkokio žaidimo Sans Undertale. Kas visu antru yra, ta prasme? Tai ta daina, we are number one. Na, toks šiuos, dabar mirėjau. Dabar suprantu, kad aš visiškai ant memes esu low level. Gerai, bus pirmas. Koks trečias buvo? Sans Undertale, tai čia žaidims kažkas vėl. Pirmas. Nope, we are number one. Ir jisai tapo dešimtmečio mimų, visų dešimtmečio mimų. Žiauriai. Tai aš dabar turiu... Tu turi vieną. Aš turiu 4 šansus aplenkti. Ai, galvau, sako, aš jau 4. Ne, tu turi 3 šansus. Ok. 2017, tai Omae Vamos Šindairių. Na, į.
Big Shack, pum, Tatingo Skra. Ir Flex Tape. Žinot, kas yra Flex Tape? Žinau, aš dievinu Flex Tape. Tu žinai, kas yra Flex Tape? Nežinantiems, tai buvo toksai Philas Swiftas ir jisai tiesiog buvo sukūręs produktą, tai tiesiog izolkė. Bet jisai labai achujienas reklamas darydavo, kur ten tipo perpjauna valti pusiau, plaukia per kažkokius ryklius, bet Flex Tape uždeda, tai ten, žodžiu, ten, what the fuck. Nu, aš manau Big Shack. I'm torn, but you Big Shack. Flex Tape. Flex Tape, aš tik buvau tarp šitų torn. Tai tau jau, žinai, be šansų, tai gali nebent... Išlyginti. Tu gali nebent išlyginti, ja. 2018. Ricardo Milos. Žinai, kas yra Lukai? Seksijas meno, nu. Tai tas toks čiuvas, kuris apsirengęs triusikais vien ir turi bandaną ant savo galvos ir iššoka, taip tiesiog. Bet jis seksualiausias vyras. Gal yra smadat, nežinau. Jis seksualiausias vyras. Kur, aš nieko nežinau, aš čia vienintelis galėčiau visus krepšininkus LKL išvardinti, bet nei vieną mimsą nežinau. Pokui, visiems man tu krepšininkų LKL, kam nors iš viso LKL įdomu. Ne, manau, po to yra Uganda Knuckles, du naudavai, ir Thanosas. Uganda Knuckles. Kas pirmas buvo? Ricardo Milos. Ricardo Milos. Atspėjai, 3-2. Ir it's the final countdown. Ir paskutinį metų 2019, tai Area 51, Me and the Boys ir OK Boomer. OK Boomer, tikrai OK Boomer. Me and the Boys, kas čia? Čia, tokie keturi šudukai tokie. Čia iš Spider-Man'o komikso labai seno, tiesiog išimti keturi tenais blogiečiai ir būna ten koks nors Me and the Boys while bla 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 ir tiesiog būna jie tokie, hey. Pirmas? Kaip jau paaiškinau. Pirmas buvo Area 51. Tai antras bus. 3-2 tęsiasi tas pats rezas, buvo Area 51. Tai bet geresnis buvo OK Boomer. Sveikinu vėją su pergalė. Tavo. Su pergalė, kuri nieko nereiškia. Ačiū, aš šitą pergalę laikysiu. Antro retbulio pasimt negalės, nes jau per daug ir taip. Ok. Gerai, mano šiandienos programa baigta, ką jūs pasirašėt, Hebra? Mes pasirašėm save. Dainų šokių estrados, kada čia. Padainuot visada galima. Ne, gerai. Aš norėjau pasakyti irgi apie mimą vieną. Aš nežinau, kaip, sak, aš prisiminiau jį neseniai ir aš nesuprantu, kodėl tas iš tikrųjų turi tiek mažai viewsų, nes atrodo, kad jį žino visi jį turėtų žinot, o viewsų gal tik 7 štukių. Jūs žinot šitą dainą? Jūs saki. Ne, what the fuck. Tu nežinai. No, jūs savo, kaip jis nežino? Nežinau. Kaip jis nežino? Kaip jis galite nežinot? Nežinau, žinoti nenoriu. Ta prasme, jūs privalot paklausyti, bus irgi linkas description'e. Nebus. Aš komentarą kanalą valdau, aš man pokai. Aš šausiu komentarą su tuo linku. Ne, galim, žinai, jaučiu po biškį vinioti savo čemodanus, teps lydės, jau kem 3 minutės kalbam. Tikrai čia nepaleidžiam senų savo tradicijų, tai ką galit parekomenduoti mūsų klausytojams? Pradedam. Aš noriu užbaigti, aš noriu gražų žodį pasakyti. Gražų žodį, gerai. Tai aš galiu pradėti tada. Labai, labai rekomenduoju Netflix'o dokumentinį dar vieną Don't Fuck With Cats. Ok. Ir ten yra vienas momentas, kur yra išleistas video, kaip nužudo žmogų. Ir aš, kadangi psichas esu, aš to video ieškojau ilgai, aš gal pusę valandos ieškojau, o jis visur, ten policija atrina, jį randavos tik. Ir kad aš ten 10 minučių tiesiog pjaustu žmogu. Čia, jeigu kam nors, žinai. Jeigu įdomu, parašyk, atsiūsiu. Bet ne. Nerekomenduoju, nes blėt. Fucked up. Bet jo, pats dokumentinis Don't Fuck With Cats yra labai geras, tiesiog parodo, kaip gali interneto visą tą bendruomenę suras dalykus. Šumaužudžius. Gerai, vėja. Net nežinau, ką man parekomenduoti, kokią nors underground filmą ar kokią underground roko grupę, nes jūs abu išjungsit man mikrofą, jeigu bent kurį pasakysiu, tai aš tiesiog tradiciškai parekomenduosiu. Taip tave išjungsim. Aš jūs išjungsiu, kaip tu tą ktusiuką. Žodžiu, tiesiog žmonės, praėjo jau kalėdos, bet nesvarbu, tiesiog paimkit ir pasidarykit baltos mišrainės namuose. Nes tai yra amazing, nežinau, mes neturėjom ką valgyti, tai pasidarėm baltos mišrainės ir tiesiog
Tai tam nustabu, tai ne tik balio valgis. Tu suokia, kiek yra pisinio daryti, virs bulves. Blet, 50-aisiais čia buvo rekomendacija, dabar čia yra tiesiog ką veiki sekmadienį. Balk, mišrai. Bet aš jas niekad nevalgau, kaip, pavyzdžiui, ne balius arba ne kalėdos, bet žinokit, worth it. Kurva vėja. Yeah, aš išėjau. Jį pirmą sezą karočią pradėjo su bulvių košė, antrą sezą pradeda su, blėt, bolt mihrein. Aš mėgstu košės. Karočią. Lukai, užbaig gražiai. Jo, tai mano rekomendacija būtų Sex Education Netflix serialo antrasis sezonas. Pasižiūrėkite ir pirmą. Pirmo nežiūrėjau. Ne, nereikia. Tikrai labai geras serialas ir ne vien taip, žinai, lėkštai pateiktas tas sumuštinio daužimas. O mauna ant banano, ant banano kandono mauna? Ne, tai nėra šito klišinio nėra. Tai va, ir labai yra daug ir jautrių momentų, nėra tas, sakau, labai lėkštai patikiamas tas seksas ir labai viskas gerai. Ir man norėsi po šio epizodo, kadangi vis tiek čia buvo tokių rimtesnių kalbų, tai man irgi norėtųsi pasakyti, kad rekomendacijas rekomendacijom, bet labai džiaukitės kiekvieną dieną savo šeimą. Nu, iki čia grįžę, pabučiuokit savo mamą į žandą, paspauskit rankatiečiai, apsikabinkit, nes... Jeigu esat iš kokios, pavyzdžiui, Alabamos, tekštelkit sesiai per užpakalį. Jo, kas kaip mėgsta, žinai. Tai, nes tie šeimos nariai vėlgi nėra amžini ir prayers up to my grandpa, kad viskas tau ten gerai būtų, palaidau senelį šį savaitgalį ir tikrai suvokiu dabar, kad džiaukitės savo šeimą, nes tikrai gali atsitikti visokių blogų dalykų gyvenime. Ir nebūtinai savo tą kraujo šeimą gali tiesiog, ką jūs patys laikot savo šeimą, tai gali būti jūsų, kad ir draugai, kolegos, tiesiog artimai žmonėms džiaugiasi. Enjoy the partnership. Enjoy the silence. Ne. Grandpa. Grandpa. Ir kadangi mes tokio kaip ir šventinio podcasto neturėjom, aš vis tiek jums užnešiu šiokių tokių šventinių vaibų ir įliesiu šiek tiek ir savo mėgstamų dalykų į šventinius dalykus ir paliksiu jūs su vienu tokiu mashupu. Tai yra Wham Last Christmas mashupas su metalo grupės Slayer daina Angel of Death. Tai gero klausimo ir ate. Susitiksim po kokių 2 savaičių. Mylim, bučiuojam ir iki. So. Intensely.